And Baba Imogonu, Pasaki, the Gardus Vetius, Lidovus, Valdios Institutius, Diplomat in the Corpus of Axtovus, Gimios Lietuvus, Visominus, Vilkes ir Gruzino Bendruomenes Lietuvos Axtovus, Susirinkusius Šesti Gruzijos Nepriklausomybės Diena. Noriu pasveikinti mūsų ypatingus svečius, jos ekscelencija Lietuvos Respublikos pirmininkė gerbiamą ponę Loretą Graužinienę ir Gruzijos kultūros ministro ponę Mirjano Višarija ir Lietuvos kultūro ministrą ponas Šarūnas Mirutis. Minister of Culture of Lithuania, Mr. Šarūnas Mirutis. Gegužės 26-oji svarbiausia mūsų istorijoje data. Okupacija 1921 metais, kurioje gerbiamas ir saugomos universalios vertybės ir demokratinės institucijos ir kurioje padarė savo istorinį pasirinkimą. And NATO viewed as a cornerstone of our foreign policy. Ir todėl Vilniaus Georgia will witness the formalization of this history. Georgia and Lithuania will mark the 20th anniversary of diplomatic relations, of very warm, special and dynamic friendship. Kaip ambasadore, aš su džiaugsimą galiu konstatuoti, kad per 10 savo gadų susitikimų įskaitant tiesioginius on the European course as a democratic parliamentary republic. Unfortunately, the young Georgian democracy was short-lived as it crumbled under the brutal Soviet occupation in 1921. Only decades later, in 1991, Georgia's independence was restored. Therefore, this day marks the accomplishment of many generations. Visuomet užims ypatingą vietą mūsų šalies istorijoje. Jis atvertė Gruzijos integracijos į Europą naują pulsą. Džiaugiamės Ukrainos prezidento rinkimais demokratiniais, kurie parodė laisvą tautos apsisprendimą ir valią. Kartu su visa demokratinė tarptautinė. We'll sing Lithuanian songs for our guests. And now let us raise our glasses. And say the toast. Tegu Dievas laimina Gruziją. Te laimina Lietuvą ir te laimina Dievas mus visus. May God bless Georgia, may God bless Lithuania and God bless us all. Thank you. Gaumardžos, įsveikata.